Šį kartą atlėkiau pafilmuot Viedzmos akmens. Vinco Kreivės užrašytose dzūkų proringėse pasakojama, jog nešė šitą akmenį Viedzmą Liškiavos piliai mūryti, bet užgiedojo gaidys, trūko Viedzmos prijuostės raiščiai, tada akmuo taip ir liko Liškiavos laukuose. Norint apjuosti akmenį reikėdavo 18 metrų ilgio virvės. Šį didžiulį akmenį 1941 metais pavasarį susprogdino Raudonosios armijos kariai. Dabar čia stūkso maždaug 1 metro aukščio 13 gabalų akmuo. Vat kaip čia yra. Panašu, kad čia ir pataikiau. Raudonosios armijos kariai, sako, susprogdino šaltiniai, kad koks medis įdomus išsiraizgęs. Tikrai, kad paslaptingai atrodo. O kaip apsamanoja gražiai. Na taip, turėjo būti neįtikėtinai didelis prieš susprogdinant. Jeigu ir taip gabalai susprogdintų, atrodo didžiuliai. Čia ateiti teko per miškelį. Tikrai nėra pats patogiausias priėjimas, bet įdomu. Atrodo įdomiai. O dar vienas mažiukas, čia jų krūva. Medžiai tikriausiai vėtrų nulaužti. O štai čia ir Viedzmos akmuo. Tai Viedzma tikriausiai reiškia, nežinau ką reiškia iš tikrųjų, galbūt tai ragana ar velnias čia dzūkiškai, tikrai neįsivaizduoju. Štai toks trumpas apsilankimas prie Viedzmos arba raganos akmens, kuris dabar jau palikęs iš daugybės dalių. Iki kito karto.